Tai iš jūsų kol kas atsakymų, aš manau, kad mes dar gyvensim su šiluma, su didelė kaina dar nu, ne vienerius metus. Ne. Ne, manau, kad jei mūsų partija ateis, tai mes dar tikrai... Tvarkai teisingumas išrinksim, šiais metais bus... Ne, iš tiesų žadėti, kaip sakote, čia nereikia ironizuoti, tai nėra vien tik tvarkos ar teisingumo partijos, čia yra bendro susitarimo ir bendro susiklausimo. Iš tiesų turi ateiti visos suinteresuotos grupės, turi ateiti verslas, turi ateiti politikai, turi ateiti bendruomenys, turi ateiti savivalda, kad iš tiesų tas požiūris ir į šilumos ūkį, ir į komunalinės paslaugas apie kažkaip nu, pasikeistų iš esmės iš tiesų. Mes turim įsitartis, o ne kažką kažką. Aš nelabai, supratau, ką jūs siūlot, ar daryti kitą kuro rūšį, keisti kažką, ar čia jūs siūlot nutraukti sutartys? Ne, nutraukti vienašališkai niekas nesiūlo. Pirmiausia, ją reikia iš esmės panagrinėti visas sutarties sąlygas. Kas ten yra priimta ir ką galima padaryti, kad vis tik gyventojami nerealiai. O kuro rūšį be abejo ją reikės keisti. Nes kaip jūs sakėte, tai yra neįmanoma nutraukti, ten yra su kontribucijų. Ne, nėra niekas nenutraukti, apie nutraukimą nešnekam. Nu, mūsų nuomonė, tai vis tiek sutartį nutraukti vargu ar bus įmanoma, jie dar šildys tą numatytą laiko periodą. Viską, ką galim padaryti, tai tiesiog vat, savivaldybės įmonės pagrindu pastatyti biokatilinę ir tiekti pigesnį kurą ir jie privalės, kad ir turėdami su šildymo tą sutartį, jie gaudami pigesnį kurą privalės jį duoti gyventojams pigiau. Tai nebūtų reikšminga paskata gyventojams, jeigu būtų vien savivaldybės įmonė valdytų, vien energijos tiekėja. Bet praeis sutarties laikas ir turėdami biokatilinę ir jeigu, kaip aš sakiau, bus suformuota biokuro birža, tai ateityje tikrai yra galimybė ženkliai sumažinti šitą kainą. O nutraukti sutartį, tai čia yra... Mes nesakom, kad ten nutraukti, mes sakom, ją pirmiausia reikia peržiūrėti ir paaiškinti rinkėjams. Tai jinai buvo peržiūrėta prie kiekvienoje kadencijoje. Bet rezultatų nėra. Galybė kartų. Rezultatas tas, kad kadencijos kiekvienos po keturi pradedam. Dabar mes grįšim prie to trečio klausimą, trupučiuką. Mano dėka ponas Jonas jau kalbėjo apie trupučiuką rajono vystymasi, bet aš norėčiau tada patiksinti tokį savo klausimą jūs, konkrečiai jums. Sakykit, kaip jūs manot, ar vis dėlto rajonas turi likti kaimo tokio rajono, kur prioritetas būtų žemės ūkis, ar vis dėlto yra ir kitų krypčių vystymasi rajonui, kad vis dėlto jis nebūtų, kaip vat vienoje laidoje vakar, išsakė vienas politikas, kad čia mėgamasis rajonas Kauno. Nu, aš šitą nenorėčiau, kad jis taip būtų taptų. Jūsų manimu, kokios dar kryptis be kaimo, skaitysim, visimas į kaimo dar būtų naudingi mūsų rajonai? Ne, tai aš jau ir sakiau, kad daugumas yra mūsų gyventojų ir važinėja, ir išvažiuoja į užsienį, visą kitą reikia darbo, kiek tų. Ir kitas dalykas, aš tai sakyčiau dar, kad labai juokinga, kada per šitą mūsų vat, ir tą kadenciją, kada gauname tie Europos Sąjungos pinigėliai, bet mūsų organizacijos tų konkursų nelaimi niekada. Labai mažai kurios laimi. O laimi būtent kitų rajonų atvažiavę, laimi tuos konkursus. Tai man vat, visa, aš nedalyvau komisijose ten, kaip ten tas sąlygas kokias ten, tęsia, kaip, vat, sakykim, kaip ir buvo parodyta kultūros namų. 6 mėnesius organizavo konkursus, visa kita, ateina, būna 7,5 milijonų, ateina rytoj, sako, jau šitie, reikia 11,5 laimėti. Tai ne rytojus, to pačio posėdžio metu, čia ne, nu, tai, milijonai. Ne, bet buvo iš vakarų, mes komitėtės valstybės buvo 7,5 milijonų. Ir per posėdį ta kaina pakilo iki 12. Nu, tai va, tai reiškia, tai palaukia, tai kokie yra, sakykime, ir tarybos nariai ten, ir sakykime, administracija dalyvavo ir matė, rengė kokias tas konkurso tas sąlygas, kad taip pasidarė. Tai paskui mes, aš jau sakiau ir tam ir vaidu, sako, ką jums čia mane, ar mumis durniais laikų? Šitą istoriją mes žinom, tai kaip jūs manot? Aš matau tokį dalyką. Žinoma, aš sakau, mes to nepadarėm, bet...
kad laisva ekonominė zona turėtų pas mus būti. Jeigu mes sudarytume sąlygą, padarytume infrastruktūrą, padarytume tai, kad mes, kaip ir Alytui, žiūrėkite, jau ateina ir maisto, todėl, kad yra ten sudarytos sąlygos. Ateina firmos, kurios turėdamos pinigus, pritraukia į rajono, kaip sakykime, sukuria darbo vietas, atidaro įmonės, visą, kad tai tuo pačiu ir biudžetas pasipildomas. O mes dabar dar dotuojami esam. O čia, aš sakau, mes esam labai dėkingoje vietoje. Žinoma, mes ir kaip ir kurortinis, galima tai pasakyti, galbūt reikia ir to turizmo kryptim padirbėti čia. Aš tai vienas to nenuspręsiu, bet reikia panagrinėti ne taip, kad mes paima ar ten daro tą kaip sakyti, miesto išvystymo planą. Čia namukai, čia namukai, čia namukai. Ir va tarpelis lieka kažkoks tai. Tai man toks, aš žinoma, aš vienas buvau, aš negalėjau to įtakoti, buvo, kaip sakyti, matė, kaip ir va, sakau, krauna tam centre, visi dabar braunas į tą miesto centrą. Čia plytos, čia parduotuvės, čia tas dėl. Duosiu klausimą, kolegai. Gerai. Tai šitą, tai aš sakyčiau, kad žinoma, pavyzdžių yra daug gerų ir yra ir blogų, kaip sakyt, bet tas miestelis, žinoma, čia nebus jisai didmiestis ir visa kita, ir jisai tarpia Kauno ir tarpia Alytaus, žinoma, bus ir nutraukiama ta, sakykime, ir darbo jėga, ir žmonių gal tas išvykimas į užsienį, bet mes turim galvoti, kad visiems viską lemia žmonės. Jeigu mes žmonių tik pasidarysim pensionatas, tai va jau ten anoji pusė nebūtų, dar čia šitoj pusė, tai dėksim tik pensionatas. Prieidotai, jūsų manimo vis dėlto, kur turi, kaip turi vystytis, kad jisim rajonas, taip, kad vis dėlto ne tik būtų, nu, kaip sakyti, tai kaip ir sakė, jonas, mėgamasis rajonas, vis dėlto ir kokios jūs manot galėtų ateiti šakos, pramonės ar nepramonės šakos ateiti taip, kad vis dėlto atsirastų darbo vietų? Iš tikrųjų, pramonės gigantų prienų nepadarys ne vieną partiją. Dar nuo seno buvo sklandė tokie gandai, kad didžiausia klaida dėl prienų buvo padaręs amžinatilsį Budbergis, kada atsisakė atnaujinti alaus daryklą tuo buvusios senosios pagrindu, ir tada Lietuvoje buvo pasirinkta Utenoje ją statyti. O šiandien turėtume tokią alaus gamyklą, tai greičiausiai ir būtume tokio lygio kaip Uteno. O mūsų manimu, kadangi Prienų miestelis yra labai gražioje geografiniai padėti, tai nepelnytai yra primiršta miestelio vizija kaip turizmui patrauklaus, reiškia, miestelio. Nes iš tikrųjų tam buvo ruošiamasi, buvo išasfaltuota ir mažų lėktuvų leidimosi, reiškia, takas. Buvo galvojama ir apie kempingus, ir apie kemperių stovėjimo vietas. Nu, ta vizija kažkaip šiek tiek biški primiršta, bet ją tikrai reikėtų atgaivinti. Nes vis tik ir pavyzdžiui, senukų prekybos centras pastatė savo, tai mūsų rajone, ten savo tą poilsio zoną labai įspūdinga. Ir kiek aš žinau, tai yra planuose netgi dviračių takas nuo Prienų iki Balbieriškio. Ir tą Nemuno atodangą sutvarkyti turizmui patraukliai atitinkamai. Greičiausiai pritraukiant ir senukų investicijas, nes čia jiems turbūt būtų naudingi. Kaip saugaus miesto, reiškia, reikalams, tai buvo be abejo neteisingai atsisakyta kamerų. Ir mes, pavyzdžiui, tai kamerų šitą suplanavimą, kaip buvo suplanuota, kad bent keturios mieste būtų kameros, kurios buvo numatytos su pavojaus mygtukais, kad jeigu mato kažkokią tai netvarką praeivis, jisai atėjęs gali ją įjungti ir pultę, policija jau matytų, kurioje vietoje, kokios vyksta negerovės. Manau, kad reikėtų dėl jaunimo, tai būtinai atidaryti Alytaus kolegijos filialą, pradžiai galbūt Žiburio gimnazijos patalpose tuo pagrindu, jeigu pasiteisintų ir norėtų mūsų jaunimas čia
gilinti savo žinias, tai greičiausiai būtų galima Alytaus filialas rastų ir kažkokias kitas patalpas adaptuotų šitam.